įkalsiu biškį reklamos. Tai pas mane rankose yra geras daiktas, tikrai nepigus daiktas ir yra prožektorius. Armiteko firmos 1100 liumenų. Tai yra tikrai galingas prožektorius. Trumpai apie jį. Tai jisai yra pakraunamas ir turi labai gerą funkciją. Tai turi UV šviesą. Ką UV šviesa duoda, tai naktį gaudant žuvį, jeigu pas jūs yra tinkamas fluorescencinis valas, su UV šviesa pašvietus į būtent valą, įdėsiu nuotraukas, kelias nuotraukas, pamatysit, kaip atrodo valas. Ypač gaudant karpius ar šiaip kitą didesnę žuvį visą laiką matote, kaip nueina valas į kurią pusę. Valas tiesiog švyti. Tai šitas prožektorius yra pakraunamas, turi magnetinį pakrovėją, kuris prisilipdo prie galo. Tai tiesiog dabar mes jį galim išpakuoti. Aš aišku jį, kaip sakiau, esu išbandęs. Tai parodysiu, ką sudaro visa komplektacija. Vėl aš viską esu sudėjęs. Tai kaip aišku dėžutė, instrukcija, mes jų neskaitom. Ir pats prožektorius. Pats prožektorius nėra didelis, štai tokio dydžio. Jisai tvirtinasi per šitą vietą ant galvos ir sukiojasi štai taip. Yra dirželis, galima kabintis ant švarko kažkur tai. Turi, kadangi kroviau, tai nešviečia, turi atmintį, tai pasilieka tą, ką įjungiat, tą išjungiat. Vieną kartą paspaudus, kelis kartus paspaudus persijungia UV šviesa. Į kamerą nešviesiu su ją, nes nelabai sveika. Tada vėl 2 kartus, vėl grįžtam į tą patį režimą, palaikę, keičiam šviesos stiprumą. Tikrai šviečia labai stipriai ir yra tikrai ir silpna šviesa. Tai praktiškai aš jį naudoju jau metus laiko. Jame, kaip sakiau, yra magnetinis pakrovėjas, kuris prisiklijuoja prie galo. Galit krauti nuo powerbanko, nuo kompiuterio, nuo rozetės, nuo ko norit. Tada prie prožektoriaus yra ant galvos laikiklis. Tai tiesiog nuimam šitą sagtį, kuri gali tvirtintis prie diržo ir panašiai. Ir užsidedam prožektorių. Štai taip jisai atrodo uždėtas ir jisai sukiojasi. Kaip jūs norit, kurią norit pusę ir panašiai. Tai nežinau, yra šitų prožektorių be UV šviesos, kam jinai nereikalinga. Čia yra būtent modelis Wizard C2 WUV. Man patinka su UV šviesa, jisai tikrai man praverčia. 10 metų garantija dar iš tokių įdomesnių dalykų. Tada iki 10 metrų po vandeniu nebijo vandens. Aišku, viskas, ko reikia žvejybai. Tai jeigu norėtumėt šį prožektorių įsigyti pigiau, tai Armiteko puslapį oficialiam su mano nuorodos kodu, kurį parašysiu po apačia aprašyme, arba tiesiog dabar pasakysiu, tai laikas žvejoti 15, gausit 15% nuolaidą Armitek prožektoriams. Išsirinksit kokį norit modelį ir galėsit įsigyti.
Ir dar vienas pliusas, kurio nepaminėjau, tai žinot, prožektoriuose būna tas toks mirksėjimas, SOS. Jisai čia irgi yra, bet kadangi šitas prožektorius yra programuojamas, instrukcija yra instrukcija, kaip jį išjungti. Tai kas susidomėjot, pabandykit, tikrai vertas dėmesio daiktas ir man atrodo įsigysiu aš dar vieną. Aišku, jam garantija 10 metų. Tiesiog gal įsigysiu šiek tiek silpnesnį, kad dar labiau laikytų akumuliatorius ilgiau ir be UV šviesos. Nes kartais su UV šviesa bent jau man yra truputį minusas filmuot, nes gali sukadinti objektyvus kamerų netyčia pasukus ir pašvietus į jį. Tai saugumo atveju, kai bus filmavimas, tiesiog naudosiu kitą. Tai tiek. Nepamirškit pasinaudoti nuolaidos kodu ir įsigyt gerą daiktą.